Finalo užduotis bus elnio patino garsas po rujos, kada jis pavargęs, jis visą naktį dirbo, yra pavargęs ir dabar guli savo duobėje ir reumuoja. Ir mes klausysimės, kaip mūsų finalistai gali parodyti tokią balsą. Ir paskui, pabaigoje, mes jau jums galėsim papasakoti, kas yra nugalėtojus Latvijos įskaitoje. Pirmieji trys važiuos į Europos elnių kvislių čempionatę, o paskui mes apdovanosime irgi Latvijos atvirojo elnių kvislių čempionato nugalėtojus. Tai bus nepriklausomai nuo Latvijos įskaitos. Tai bus bendra įskaita ir dabar galim pradėti. Teisėjai užimo savo vietas, žiūrovai, klausytojai irgi yra prašomi neploti ir garsai nekalbėti, nešlovinti dalyvius, todėl kad viskas turi būti teisingai nudėsta ir viskas bus priklausoma tik nuo rezultato, nuo teisėjų praneštų, nuo teisėjų priimtų sprendimų. Tātad, lūdzu! Rezultats. Paldies. Un Dabar, mėly draugai, mes esame pasiruošę papasakoti jums visas svarbiausias naujienas. Prašome visi, kas nori žiūrėti apdovanojimo procedūrą, ateiti arčiau. Mes pradėsime nuo Latvijos rungtynės. Dabar aš papasakosiu, kas bus dabar. Dabar mes dar kartą pranešime, kas yra geriausi Latvijos rungtynės atstovai ir kas važiuos atitinkama į elnių kvislių Europos čempionatą, kas šiais metais vyks Lenkijoje. Vakare visi dalybnieki, paruošams dalybnieki,
Apdovanojimo procedūra bus vakariai ir visi Latvijos elnių kisvių rungtynės dalyviai yra kviečiami dalyvauti. Bet kol kas mes pranešime nugalėtojų vardus ir padovanosime taurės. Dabar jūs sužinosite, kas yra šito čempionato pati geriausios kvesliai ir jie gaus dovanų Swarovski Optics kristalo taurės. Tai, Latvijos rungtynės geriausi dalyviai yra Kasparas Dukalskis. Plojam. Tai buvo trečia vieta, antra vieta, kas irgi važiuos į Europos čempionatą, Kasparas Larmanis. Šis dalyvis labai dažnai dalyvauja elnių kvesų čempionatuose ir Latvijoje, ir Lietuvoje. Ir dabar pirmąją vietą, pats geriausias iš Latvijos rungtynės yra... Janis Purinčmežals, nu tai va, čia yra trys geriausi Latvijos elnių kvesliai, kas važiuos į Europos elnių kvieslių čempionatą. Mėly draugai, dalyviai. Dabar mes pranešime pati geriausią naujieną, trečią vietą. Latvijos atviro elnių kvesų čempionatė, trečiaja vieta, ir taurė eina į Estiją, Maitmagi, trečia vieta, labai įdomus kvieslys, jūs matėte tiesioginėje laidoje, kaip jis atstovavo savo šalį. Oskaras sako, kad galima dabar padaryti nuotraukas. O iš šalės kažkas klausė, ar nebus kalbos. Thank you to the judges, Estas sako. Tai yra trečia vieta. Latvijos atviroje elnių kvieslių čempionato trečia vieta. Ir Oskaras irgi sako, kad visas pirmas trys vietas eina. Innarus, irgi Estijos atstovas, čia yra antroji vieta. Ir dabar laukite, bus pats įdomiausias čempionato momentas. Thank you. Okay, my dear friends, it's the first place goes to Lithuania. Rytis Andriuškevičius. Rytis Andriuškevičius yra Latvijos atviroje elnių kvieslių čempionato nugalėtojas. Latvijos čempionas. Latvijos čempionas. Okay, now thank you. Babina. Sveikinimai Rytim Andriuškevičiui už tokią pergalę. Ir dabar bus tradicinis toks veiksmas visų trijų vietų nugalėtojai, čempionato nugalėtojai ir pati geriausias kvesliai iš Latvijos visi kartu atliks elnių tokius šauksmus, galima sakyti, visi kartu. Tai bus labai įdomus toks veiksmas, žiūrime iki pabaigos. Innar, your first, second, and then together, okay? Let's go. Almost what you want. Un uzreiz pārbaurojam. Oh.
Ar aplausiem mūsu čempioni! Liels paldies! Mūziku! Thank you very much! Mīlīši, līdz ar to arī Latvijas stalbriežu piebaurošanas čempionāts ir beidzies. Uz pulkstens pus astoņiem gatavojamies apbalvošanai, noslēgumu gājieniem, visām padarīšanām. Un pēc tam, protams, visiem tiem, kam ir otrā duka parādījusies, palīdē! Ar Salgrādu brīvdienām, protams, arī ar mani. Afterīts, protams, arī atkal DJ disko teltī, tā kā mausim vaļā. Atgādinam arī par laika apstākļiem, par ko mums visu laiku brīdina sinoptiķi. Sarkanais brīdinājums šodien izsludināts. Pēc pulkstens deviņiem.